Pasakė, žinai, kad tau nevalia perėti šiandien. Tai aš jį perėjau. Tai aš perėjau tėmenę. Aš perėjau toliau. Aš perėjau tėmenę su 3 lagus, bet tiesiog 3 kartus pafrizina nafui. Minus 10 FPS. Kas minus 10 nebuvo tiek daug? Ne, gal 8, bet. Nebuvo tiek, bet. Nežinau, bet karčiai pafrizina taip, kad buvo pizda, galėjau mirti. Gal lagas ir buvo kelias tiesa. Man viskas dreba, reiktų nauk. Paklipim greičiau, e. Paklipim, what the fuck? Greičiau, kol nepasimaigė. Tu zaugį perėjo, what is this? Jis paflūkino nuo, aš tokiu šešiu. Man viskas dreba, aš negaliu. Eik, Rybelį, dabar dročit lievąją ruką, blėt. Jis ne patsas. Одиннадцать... Ты слышишь? Эх, ты нахуй!